Labą dieną, esu Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriaus mokslo darbuotojas, daktaras Andrius Jurkevičius. Šioje paskaitoje norėčiau Jums pristatyti Žirovičo evangeliją, dar kitaip vadinamą Sapiego evangeliją. Tai rankraštinis paminklas, rašytas bažnytinė slavų kalba ustavu. Evangelijos rankraštį sudaro 404 lapai, kurių ilgis yra 31,1 cm, o plotis 20,5 cm. Evangelijos originalas šiuo metu saugomas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje, rusiškų rankraštinių knygų fonde. Fondo numeris 19, bylos numeris 32. Restauruojant Žirovičo evangeliją, jos lapai buvo išrišti ir sutvarkyti. Ji ir šiuo metu saugoma neįrišta. Besidomintieji Žirovičo evangeliją gali susipažinti su jos skaitmeninė versija, prieinama oficialiame Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos internetinėme puslapyje, pasirinkus rankraščių katalogą ir paieškos lauke įvedus minėtą evangelijos signatūrą. Žirovičo evangelija taip pavadinta pagal Baltarusijos Slanimo rajono Žirovičų kaimo vienuolyną, kuriame ilgą laiką buvo saugoma. Kaip minėjau, ši evangelija dar kitaip vadinama Sapiego evangelija. Pastarasis pavadinimas susijęs su evangelijos 376 ir 377 lapuose įrašytų dokumento tekstu, kurio autorius žymus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 16 amžiaus antros pusės, 17 amžiaus pirmos pusės politinis veikėjas Leonas Sapiega. Tai juridinio pobūdžio raštas, datuojamas 1616 m. rugpjūčio 22 diena. Juos skelbiama, kad Leonas Sapiega padovanojo Žirovičų vienuolynui žemės valdą ir karčiamą. Visgi pagal turimus duomenis nėra pagrindo teikti, kad Žirovičo evangelija būtų buvusi sukurta Leono Sapiegos iniciatyva. Iki šiol vyksta diskusijos dėl Žirovičo evangelijos parašymo laiko ir saugojimo istorijos. Pagal Florianą Dobrianskį, 19 amžiaus pabaigoje parengusi tuometinėje Vilniaus viešojoje bibliotekoje saugomų stačiatikių bažnytinių rankraščių sąvadą, Žirovičo evangelija buvo sukurta 15 amžiuje. Tokios nuomonės laikos ir kai kurie šiuolaikiniai mokslininkai. Antibaltarusių mokslininkas Viktoras Šmatavas 2007 metais išleistoje dvitomėje enciklopedijoje Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, lygiai kaip ir Dobrianskis teigia, kad Žirovičo evangelija buvo sukurta 15 amžiuje. Visgi šio laikinės mokslininkės Nadeždos Morozovos teigimu, ši evangelija buvo sukurta vėliau, maždaug 16 amžiaus viduryje arba antrame trečdalyje. Kuogi paremtas minėtos mokslininkės teiginys? Žirovičų evangelijos popieriuje aptinkamas vandens ženklis pavadinimu šernas, leidžiantis popierių, tuo pačiu ir pačios evangelijos parašymo laiką, datuoti būtent 16 amžiaus viduriu. Toks datavimas, manau, yra išties pagristas. Baltarusių mokslininkas Alesis Suša iškėlė prielaidą, kad Žirovičo evangelija buvo sukurta 16 amžiaus viduryje, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kanceliarijoje Vilniuje arba Kijevo metropolito aplinkoje ir tik vėliau pateko į Žirovičų vienuolyną. Ši prielaida paremta atsižvelgus į itin pošnes evangelijos miniatiūras, kurias turėjo parengti profesionalūs dailininkai. Vargu ar 16 amžiaus viduryje Žirovičiuose buvo sąlygos sukurti tokio aukšto meninio lygio miniatiūras, su šios iškelta prielaida, manau, išties turi pagrindo. Iš Žirovičo evangelijos 295, 296 ir 297 lapuose įrašytos Smolensko kaštelionaitės Bogdanos Pretslavskos rašto, datuojamo 1623 m. gruodžio 15 diena, teksto sužinome apie Žirovičų priklausomybę soltanų giminės atstovams, taip pat apie soltanų ir įvairių kitų asmenų suteiktis Žirovičiuose buvusiai cerkviai ir vienuolynui. Iš kitų šaltinių duomenų yra žinoma, jog Žirovičių cerkvė dar 15 amžiaus antroje pusėje fundavo Lietuvos didžiojo kunigaikščio Kazimiero Jogailaičio bajoras soltanas arba Aleksandras Aleksandrovičius. Jo užsakymu 1471-1488 metais
buvo sukurtos įvairios rankraštinės religinės knygos. Tačiau Žirovičių evangelija nebuvo tarp šių knygų, kadangi jos sukūrimas datuojamas maždaug 16 amžiaus viduriu. Taip pat galime atmesti ir istoriografijoje paplitusią versiją, kad ši evangelija buvo sukurta Kijevo metropolito Juozapo II Soltano aplinkoje. Jis šias pareigas ėjo 1507, 1521 arba 22 metais. Tai yra anksčiau nei datuojama Žirovičių evangelija. Be to, minėtas baltarusių mokslininkas Suša yra atkreipęs dėmesį į tai, kad Josifas II Soltanas priklausė ne tai pačiai giminiai, kaip Žirovičius valdė Soltanai. Dar viena Žirovičių evangelijos kilmės versija yra susijusi su Bresto, dabartinės Baltarusijos pietvakariuose vietove. Šios versijos kilmės susijusi su Žirovičių evangelijos pirmajame lape esančiu įrašu, jog evangelija buvo, cituoju, pristatyta iš Žirovičių soboro, iš Bresto katedros. Šį įrašą, anot Sušos, reikėtų sieti su 19 amžiaus pirmąja puse, po abiejų tautų respublikos žlugimo 1798 metais, Rusijos imperatorius Pavlas I inicijavo naujos unitų Bresto viskupijos sukūrimą. Ji gyvavo iki 1828 metų, kuomet buvo priskirta Lietuvos arba Vilniaus unitų viskupijai su centru Žirovičiuose. Galima daryti prielaidą, kad 1798 metais, suformavus Bresto viskupiją, Žirovičių evangelija buvo atgabenta iš Žirovičių į Brestą. Šiai viskupijai per visą jos gyvavimo laikotarpį vadovavo Jozefatas Bulhakas, gyvenęs 1758-aisiais, 1838-aisiais, kuris 1817 metais tapo Kijevo unitų metropolitu. Šis asmuo jaunystėje mokėsi būtent prie Žirovičių vienuolyno veikusioje mokykloje, tad turėjo žinoti apie Žirovičių evangeliją. Tapęs Bresto vyskupu, Bulhakas galėjo atgabenti šią evangeliją iš Žirovičių į Brestą. Taip pat tikėtina, kad 1828 metais panaikinus Bresto vyskupiją, Žirovičių evangelija buvo gražinta į Lietuvos arba Vilniaus unitų viskupijos centrą, tai yra Žirovičius. Evangelija iš Žirovičių į Brestą perkelti galėjo ir žymus slavistas, paleografas, bibliofilas Mykolas Bobrovskis, gyvenęs 1784-aisiais, 1848-aisiais. Jis itin domėjosi bažnytinę slavų raštyje, įvairiose vietose ieškojo šios raštijos paminklų. Cariniai Rusijos valdžiai įtarus Bobrovskį filaretų rėmimu, jis 1824 metais buvo ištremtas iš Vilniaus į Žirovičių vienuolyną. 1829 metais jis buvo paskirtas Žirovičių katedriniu protojerėjumi. Iš to meto yra išlikusios žinios apie tai, kad Bobrovskis Žirovičiuose pirko vertingas knygas. Visai galimas daiktas, kad tarp jų buvo ir Žirovičių evangelija. Taip pat tikėtina, kad būtent Bobrovskis išvežė šią evangeliją iš Žirovičių į Brestą, kadangi buvo glaudžiai susijęs su pastarąja vietove. Bobrovskis ėjo Bresto katedrinio kanauninko protojerėjaus pareigas. Galų gale, 1833 metais, jis buvo išsiųstas į netolino Bresto buvusį Šerešovo miestelį, kuri iki gyvenimo pabaigos atlikinėjo parapijos šventiko pareigas. Taigi, apibendrinkime turimas žinias apie Žirovičių evangelijos kilmę ir saugojimo istoriją. Ji buvo sukurta maždaug 16 amžiaus viduryje arba antrame trečdalyje, labiausiai tikėtina Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kanceliarijoje Vilniuje arba Kijevo metropolito aplinkoje. Vėliau evangelija buvo perkelta į Žirovičių vienuolyną. Čia nebijotinai buvo jau 1616 metais. Maždaug 18 amžiaus pabaigoje arba 19 amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais ji buvo išgabenta iš Žirovičių į Brestą, bet po kurio laiko grįžo atgal į Žirovičius. 19 amžiaus pabaigoje evangelija jau buvo Vilniuje. Tuo metu ji priklausė Vilniaus viešai bibliotekai, o šiuo metu priklauso Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekai.
Įdomi ne tik Žirovičo Evangelijos saugojimo istorija, bet ir jos miniatiūros, pasižyminčios dideliu puošnumu ir itin aukštu meniniu lygiu. Nepaslaptis, jog viduramžių raštininkai išpuošdavo rankraštinių tekstų pirmasias raides. Šiuo atžvilgiu Žirovičo Evangelija nėra išimtis. Išpuoštas raides aptinkame įvairiose jos vietose. Raidės ornamentuotos mėlynos, žalios, raudonos, oranžinės, rudos, violetinės spalvos piešiniais, vaizduojamos aukso spalvos fone. Žirovičo Evangelijoje be išpuoštų raidžių esama ir kitokių miniatiūrų. Šis rankraštis išsiskiria itin puošniomis ir detaliomis keturių evangelistų, tai yra Mato, Morkaus, Luko ir Jono miniatiūromis. Šių šventųjų ikonografija pasižymi giliomis tradicijomis. Ankstyvosios krikščionybės laikais, kai formavosi simbolinė ikonografija, evangelistai dažnai buvo vaizduojami kaip keturios sparnuotos būtybės. Matas būdavo vaizduojamas kaip žmogus su sparnais, Morkus kaip sparnuotas liūtas, Lukas kaip jautis, o Jonas kaip erelis. Apreiškime Jonui taip pat vaizduojamos keturios būtybės, supančios Dievo sostą. Nors jos žinomos kaip apokaliptinės būtybės, nuo seniausių laikų buvo tapatinamos su keturiais evangelistais. Tokį evangelistų vaizdavimą viduramžių šventojo rašto aiškintojai grindžia ir pačiu evangelijų pobūdžiu. Įdomu tai, kad Žirovičo evangelijoje šios ikonografijos tradicijos nesilaikoma. Mato simbolis joje yra žmogus su sparnais arba angelas, Morkaus simbolis yra erelis, Luko simbolis jautis, o Jono simbolis liūtas. Taigi Morkaus ir Jono simboliai Žirovičo evangelijoje yra sukeisti vietomis. Nemažiau įdomios ir Žirovičo evangelijos tekstologinės savybės. Kaip minėjau, jos tekstas rašytas bažnytinė slavų kalba ustavu. Ustavas yra seniausias kirilinių raidžių rašymo būdas, kuomet raidės pasižymi griežtomis geometrinėmis formomis. Jos rašomos tiesiai, o ne pasvirai, nėra tarpų tarp žodžių. Žirovičo evangelijoje kai kurios raidės iškeliamos virš eilutės, naudojami skirybos ženklai, pavyzdžiui, taškas, kablelis, kabletaškis. Akivaizdu, kad evangelijos tekstą rašė įgudęs raštininkas. Žirovičo evangelijoje aptinkame ir marginalijų, tai yra pastabų, kurios rašytos kita ranka nei pats evangelijos tekstas. Apie vieną iš tokių marginalijų jau užsiminiau. Tai Žirovičo evangelijos pirmajame lape esantis įrašas, jog evangelija buvo pristatyta iš Žirovičo soboro iš Bresto katedros. Taip pat esama marginalijų, bylojančių apie evangelijos saugojimą Žirovičiuose. Antai dešimtajame lape aptinkame marginaliją, bylojančią, cituoju, kad ši knyga Žirovičų vienuolyno Šventosios mergelės Marijos dangun ėmimo cerkvės. 53-64 lapuose aptinkame dar ir tokią marginaliją. Šita evangelija yra Žirovičų šventojo Bazilijaus didžiojo vardo cerkvės 1763. Tai buvo originali citata. Kiekvienas šios sakinio žodis Žirovičo evangelijoje išdėstytas kas antro puslapio apačioje. Į Žirovičo evangeliją buvo įrašyti ir dviejų juridinio pobūdžio dokumentų tekstai. Apie šios dokumentus jau esu užsiminęs. Vienas iš jų yra Evangelijos 376 ir 377 lapuose įrašytas Leono Sapiegos rašto, datuojamo 1616 m. rugpjūčio 22 diena tekstas. Tuo tarpu 295, 296 ir 297 lapuose įrašytas Bogdano Spretslavskos rašto, datuojamo 1623 m. gruodžio 15 diena tekstas. Abu dokumentai yra susiję su Žirovičais, tačiau kodėl juos reikėjo įrašyti būtent į evangelijos tekstą? Viduramžiais buvo paplitusi tradicija patvirtinti įvairius dovanojimus įrašais tuščiose šventojo rašto lapuose. Toks dovanojimų fiksavimas turėjo juridinės galios dėl simbolinės šventojo rašto reikšmės. Tačiau 17 amžiuje padėtis jau buvo pasikeitusi. Tuo metu juridinio pobūdžio aktai Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje buvo tvirtinami valstybinėse institucijose.
Tuo tarpu dovanojimų įrašymas šventajame rašte nebeturėjo jokios juridinės galios. Matyt, abu minėti dokumentai į Žirovičo evangeliją buvo įrašyti tam, kad būtų išsaugotos žinios apie jų turinį. Pabaigai verta keliais žodžiais užsiminti apie Žirovičų vietovės ir evangelijos reikšmę šiais laikais. Šiais 2020 metais sukanka lygiai 500 metų nuo Žirovičų vienuolyno ir bibliotekos įkūrimo. Ta proga Minske šių metų gegužės 15 dieną buvo surengtas tarptautinis renginys, kurio metu įvairių šalių mokslininkai pristatė su Žirovičų vienuolynu ir biblioteka susijusius pranešimus. Šių pranešimų rinkinys išleistas Baltarusijos nacionalinės bibliotekos parengtame specialiame leidinyje. Pranešimų pasiklausyti galima ir YouTube internetinėme puslapyje. Be to, socialinėme tinkle Facebook yra sukurta speciali grupė Žirovičai, dokumentai ir šaltiniai, kurioje įvairių sričių mokslininkai dalyjasi informaciją susijusią su Žirovičų vietovės istorija ir kultūra. Taigi, apibendrinus visą tai, kas buvo išdėstyta šioje paskaitoje, galima daryti išvadą, jog Žirovičų evangelija yra itin vertingas 16 amžiaus rankraštinis reliktas, susijęs su Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kultūra ir istorija. Šios evangelijos saugojimo istorija, miniatiūros, tekstologinės savybės yra itin įdomios ir gali suteikti vertingos informacijos apie knygos kultūrą buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje.